kažkoks artumas tik po santuokos. Nes tai kaip ir rekomenduojama tiesiog, nu, matot, žiūrėkit, kodėl. Vyrai neišlauktų. Ne, žiūrėkit. Ne, žiūrėkit kaip yra. Žiūrėkit, ką reikia suprasti, kad čia taip bus, mes iš karto, žiūrėkit, nuvertinam situaciją. Bet mes, nu, nematom, ta prasme, iš tikrųjų šito reikalo viso vertės nematom. Todėl žiūrėkit, kad, nu, anksčiau tai būdavo, bet dabar, kai visur apie tai rodoma ir tiesiog to norisi, ir aišku, galvoju, net ir vienoje ir kitos kitos sako moteris, o tai kaip tiek išlaukti, ne, metus laiko ar pusantrų, kaip išlaukti. Tai va, bet va, tame yra nauda, ne, tame yra kažkokia tai vertė, yra nauda. Kodėl? Todėl, kad, matot, vyras, nu, mes vyrai ta prasme, ne, mes augam, visuomet augam tada, kai veikinėjom kažkokios tai kliūtis gyvenime. Kai veikinėjom kažkokias tai kliūtis. Ir reiškia, nu, vyras jis yra lyginamas su tokiu gyvūnu. Nu, negražiai čia pavadinsiu, vyrai nesižeiskit, bet tiesiog toks. Kaip manot, koks gyvūnas? Katinas. Ne, toks katino draugas žiurkė. Ne, su išvaizda susiję nieko kito. Principas yra toks, žiurkė, jinai, ta prasme, pastoviai kažką tai turi graužti, kad graužti kažką tai turi pastoviai, tos dantis savo galaisti, kad jie būtų smailūs. Ne, nesirašykit, atsiminti. Ta prasme, nežiūrėkit, jeigu jinai nustoja tai daryti, jinai ką pradeda daryti, tuomet jinai pradeda save graužti, gali save visą susigraužti. Lygiai tas pats ir vyrai, jeigu vyras kažką tai gyvenime gauna lengvai, ne, jisai neturi tikslo, gauna lengvai, ar vertina, ne? Nu, gauna kažkokius intymius santykius už kokteilį, ten miksą, šviksą kažkokį ir pizzą. Ne, nupirko kokteilį, miksą, šviksą. Jeigu greit. Nu, bet matot, kitos neišlaiko, vat, nu, pastatė kokteilį kokį, bet, nu, pakvietė į teatrą, visą kitą. Tai žiūrėkit, moteriai, nu, yra tokios rekomendacijos. Yra tokios rekomendacijos, jūs jau, prasme, patys nuspręsit, ką daryti, bet principas yra toks, moteris neturi jausti skola. Atsiprašau, kalta, ar, sakykime, kažkaip skolinga vyrų už dovanus. Neturi jausti.